носи. Аж им сроду видео, а позже с Люкус Ньюс. Аж тоже такие с апирайки, скоро с сугевонили соки с жирафа. О, кашемес, не знаю. Че, галзукес? Галзукес? Она дельфина. Раугелин. Турим блерите. Курины турия шукас такеса. И турия ауску всаке мукус. Шортус, келнес, батукус, ir pakabuko mini. Turime sparnus, turime. Ir turime tokią knygutę, tokią, kur jinai šviečia tam, oi, pirmą, užtipi šitą. Parašaisi šitą, taip. Jo. Фомастеру потом с мельным такая лампа вот такая мельная. Ультравиолетный спиндулю лампа, да. А хорошо с салварда. С. Или. Т. Ир. Е. И тяле. И добавь еще инксме лампа, да. И пожесим, кайп. Šviečia tamsoj tavo vardas. Va. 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 Kaip šviečia. Oi, va taip šviečia. Va taip tamsoj. Iš aukščių. Iš aukščių. Va. Lampos stipriau šviečia dar. Va taip iš aukščių. Kad nebūtų šešėlio, va kaip gražiai šviečia. Tavo vardas Smiltė, taip. O čia yra toks daiktas pagaliukai. Ir ten galima, ten iš jų įjungi, išviečia. O tai yra toks burbaliukas juodas ir išviečia. Kaip šviečianti sruoga bus, taip? O čia, matote, yra tokia kaip sektukas. Ir taip ėmė. Ir sėki į planą. Nu, pabandykis. Va. Va, dabar išjungsim lampą, o po to šviesti. Ir parodysi, kaip tavo sroga šviečia. Taip, gerai. Mes įjungsim tą srovę. Va, taip deganai. Na, apie. Kokia graži srovė. Сруга. Сруга, сруга. И она мусу виса камера швича. Вот табар нас и мум лекеу отсисвекинте. Дока мам лайку. Sekite mano kanalą ir daug laikų tam, kad būtų už šitą video. Ir duokit laikų už šitą. Jums labai, man atrodo, patiko. Na, to čia pats geriausias dalykas gyvenime. Gali rašyti. Ir viską. Duokit laikų ir ačiū.